Ši istorija bus apie draugystę. Kasdienės žinutės, dėmesį, poeziją, komplimentus. Apie jausmą, kad radai draugą, kokio ieškojai jau seniai, kuris tave gerbė, vertina ir supranta. Kartais jis patenka į bėdą, o tada jam padedi, nes šis žmogus jau tapo artimu. O jau buvai pagalvojus, kad toks neegzistuoja. Ir tikrai, jis neegzistuoja. Bet prieš išnykdamas jis ar ji pasiima tavo orumą, pasitikėjimą savim, savo aplinką, valstybę ir jos institucijomis. O dingęs jis tampa didžiausia ir skaudžiausia paslaptimi, kurios neatskleidi net artimiausiems žmonėms. Mums, trims žurnalistams Irmai ir Mantui iš Lietuvos ir Lenkai iš Slovakijos pavyko priartėti prie jos. Ta paslaptis vadinasi romantinis sukčiavimas, bet romantikos joje nėra. Katerina gyvena viename iš miegamųjų didmiesčių rajonų. Jai priklauso 3 langai tarp daugybės, kurie spindi vakarais kaip geltoni ekranai, rodantis judančias figūrėles ir jų likimus. Atsiliepusi telefonspinę jį pasisveikino, o įleidusi mus paliepė nesiauti batų. Jos mažyčiame koridoriuke, nešini kameromis ir štatyvais, pasijutom kaip statybininkai, bandantys įnešti grindlentes į mažytį muziejų. Katerinos namai priminė muziejų, kokius juos mylėję įrengė menininkų būtuose po jų mirties, atsisakydami jos pamiršti. Džiovintos gėlės vazose, skulptūros ir artefaktai atsivežti iš kelionių, išpuoselėti kambariniai augalai. Svetainėje didžiulė knygų lentyna, šeimos narių portretai, paveikslai. Kaip tik renku nuotraukas iš šeimos albumą, atsiprašė Katerina už nematomą netvarką ir pasiūlė kavos. Katerinai virš 80. Ji inteligentiška, savo srityje daug pasiekusi moteris, kurios darbas buvo įvertintas apdovanojimais. Vėjas per atvirą langą judino baltą lengvą užuolaidą. Ant stalo, padengto dailiai nunerta staltiese, Katerina patiekė kavos ir aš pagalvojau, kokie šviesūs šie namai, kiek vaikų čia užaugo ir kiek vakarų dainuojant ir kalbantis su draugais jie yra matę. Dabar vaikai gyvena toli nuo jos ir Katerina bendrauja su jais daugiausiai per bendravimo platformą Skype. Moteris gyvena viena. Pirmiausia, ji sutiko nusifilmuoti, tačiau vėliau persigalvojo, todėl jos istoriją perpasakosime. Ji papasakojo, kad netikėtai Skype programėlėje jai parašė vyras. Nepažįstamieji rašė ir anksčiau, tačiau ji sakė neatsakinėdavusi, ištrindavusi žinutes. Tačiau šį kartą ji nusprendė kitaip. Jis prisistatė esąs Davidas, gydytojas iš JAV, tarnaujantis Jungtinėse tautose, Somalija. Našlys, žmona kilusi iš Jonavos. Dabar jau mirusi nuo sunkios ligos, likę 2 vaikai. Katerina papasakojo, kad tarp jų vyko gražus bendravimas. Vyras domėjosi jos pomėgiais, patirtimis, net mėgstama muzika ir spalvomis. Daug kur jų pomėgiai sutapo. Kartais jis rašydavo eilėmis. Ir kelis mėnesius kantriai kūrė romantinį santykį. Patikrinau Davido Katerinai siųstas nuotraukas. Jis pavogė žymaus amerikiečių mediko Pasaulio medikų asociacijos buvusio prezidento identitetą. To paties mediko nuotrauką naudojama ir dar viename suklastotame puslapyje, kuris jau pristatomas kaip daktaras Garis Davidsonas, įkūręs daktaro Gario Davidsono ligoninę. Ši neegzistuojanti medicinos įstaiga turi labai profesionaliai paruoštą internetinį puslapį su medikų nuotraukomis, galima užsiregistruoti įvairiems vizitams, dirba įvairių ligų specialistai ir, žinoma, patikrinau ir tas nuotraukas ir jos irgi yra pavogtos. Labai profesionalu. Davidas rašydavo beveik kiekvieną dieną, kartais po kelis kart. Katerina pasakojo žinojusi visą jo dienotvarkę, kada operuoja, kada ilsisi. Kartais jis parašydavo net naktį, po operacijos. Vaizdo ar garso skambučiais Davidas bendrauti nenorėjo, paskambindavo tik trumpam, kad praneštų esąs pasiekiamas. Jis sakė, kad garsiniai signalai jiems draudžiami dėl saugumo. Moteris teigia, kad Davidas su ja dalinosi ir sunkumais. Jis pasakojo, kad eidavęs į pamaldas koplyčioje, kai laidodavė jo draugus kariškius, kurie žuvo.
Skundėsi norys baigti pavojingą tarnybą, nutraukti darbo sutartį, tačiau privaląs tęsti. Po kelių mėnesių nuolatinio bendravimo Davidas prasitarė, kad norėtų aplankyti Kateriną. Tačiau savo pinigų išsiimti negali. Jie gydytojui pervedami į kortelę, o aktyvuoti ją ir išsiimti pinigus galės tik atvykęs į JAV. Be to, vadai reikalauja užstato, garantijos, kad po atostogų jis sugrįš į dalinį. Gal Katerina galėtų jam paskolinti bilietams, draudimui, sumokėti vadams? Tuomet ji ir pradėjo siųsti pinigus. Pirmiausiai siuntė savo santaupas, vėliau skolinosi iš draugių ir finansų įstaigų, todėl pinigų siuntimas truko ilgą laiką. Po kurio laiko gydytojas pranešė, kad jis atostogų turi atsisakyti. Esą Katerina laiku neatsiuntusi visos sumos, todėl kariuomenė pinigų nebegrąžins. Tačiau gydytojas žadėjo būtinai grąžinti pasiskolintus pinigus, kai tik atvyks į JAV ir aktyvuos kortelę. Su kitais, ką ir bandau turbūt daryti ir... Su Laurynu susipažinau praėjusių metų pavasarį. Pokalbiui susitikome jo darbovietėje prie pat Vilniaus Aušros vartų ankstų pirmadienio rytą. Nors kalbėtis norėjau lauke, pirmose saulės spinduliuose po ilgos žiemos, bet pokalbiui pasirinkome palėpę. Praėjome pro kabinetus skaidriomis stiklinėmis sienomis, kuriuose pastebėjo muzikos instrumentus, piešimo priemonės. Čia dirbama su jaunimu. Užlipome į viršų. Palėpė buvo geltona nuo saulės šviesos. Labai dažnai save pristatau kaip studentą ateitininką. Tai yra turbūt organizacija, tai yra katalikiška organizacija Lietuvoje, kuri būrė tikinti jaunimą. Šiuo metu kaip studentas turiu savo kuopą, tai yra globoju 10-15 vaikų, su kuriais susitinkam kas savaitę, su kolegė Zoomo pagalba dabar. Taip pat esu stovyklose vadovų, bet kartu taip pat išpažįstu vertybės ir gyvenu vertybėmis. Tai jeigu labai trumpai, tai yra tokie 5 principai, kurie turbūt labiausiai mane apibūdina ir jie yra ateitininko principai, tai yra tautiškumas, katalikiškumas, visuomeniškumas, šeiminiškumas ir inteligentiškumas. Ir kažkaip aš bandau tai suderinti ir tuo gyventi ir tai turbūt labiausiai atliepia ir kažkaip savo gyvenimu gal tai liudyti ir išpažinti. Laurynas kalbėjo beveik be pauzių. Ne visada atsiranda erdvių tai padaryti, vėliau parašė man. Net ir galint dalintis, net ir norint atkreipti dėmesį į opius dalykus, nėra kur. Laisvalaikiu Laurynas veda renginius. Pamilti sceną ir liaudies dainas jį išmokė mama Lina. Mūsų šeima turi tremtinių istoriją ir kažkaip, mūsų su mama santykis buvo labiau per veiklą. Mes kartu dainavome, kartu lipdome ant scenos, aš jai vesdavau renginius ir panašiai, bet ne visada buvo to atvirumo, aš nežinau. Bet tai buvo normalu, kai kas sakydavo, kad mes buvom kažkam pavyzdys, kitos šeimos sakydavo, kaip turėtų bendrauti sūnus ir mama, bet mes galbūt labai mažai šnekėjome apie gyvenimo rūpesčius. Savo draugės gelbinti iš priklausomybių, visada visiems padedanti ir panašiai. Jinai buvo širdies žmogus. Lauryno mama, Lina Budienė, mėgdavo dainuoti ir mėgdavo, kai dainuodavo kiti. Ji vadovavo dainininkų ansambliams, organizavo renginius, rašė ir vykdė kultūrinius projektus. Žinomos etnografijos pastangomis Žiūrų kaimo dainavimo tradicija net yra įtraukta į Lietuvos kultūros paveldo vertybių sąvadą. Žiūrose ją vadino mūsų Linutė. Pirmoji žinutė buvo, net ne žinutė, buvo tiesiog komentaras po jos Facebooko nuotrauką. Buvo nerišlė lietuvių kalba, tai buvo verstas. Kažkokio užsieniečių komentaras, kad graži nuotrauka, kažkoks toks. Vėliau po kelių dienų jisai parašė žinutę į Facebooką, kad labas, kaip sekasi, kažkas panašiai. Ir man buvo labai atviras žmogus, buvo labai bendraujantis su visais ir visada girdavosi, kad turi labai daug draugų Facebook'e, pažiūrėk, čia ar 1000 ar kiek čia tų draugų ir jai tai buvo svarbu, jinai kažkaip taip be jokių stabdžių įsilėjo tos socialinius tinklus ir bendravo ir su savo aukštiniais klasiokais ir su žmonėm, kurių nepažįsta ir ten, labai buvo tikrai atviras žmogus socialiniuose tinkluose ir kartais, man būnant mokyklai, kartais dar būdavo gėda už tai, nes buvo ta mama, kuri socialiniuose tinkluose buvo labai aktyvi ir todėl jinai net ir atsakydavo tokie žinutės, kur tikrai matėsi, aš irgi gaunu tokių žinučių, matėsi, kad tai yra rašo vertėjo pagalba, kažką rašo kokią graži nuotrauką ar kaip tau sekėsi ir panašiai, bet jinai tą žinutę atrašė ir tai buvo kažkoks kablis, už kurio neusikabino. Jis užsienio verslininkas. Pirmiausiai žinutės rašydavo kartą per savaitę, o vėliau kasdieną. Iš Facebooko verslininkas paprašė perkelti susirašinėjimą į kitą platformą, o draugystės ir pasitikėjimo santyki kantriai kūrė 2 mėnesius. Lauryno tėvai tuo metu turėjo didelę svajonę – pasistatyti naują šeimos namą prie Merkio upės individualių namų kvartale. Nusipirko sklypą su senais ūkiniais pastatais ir garažu ir iki pamatų nugriovė jame stovėjusią sutrešusią bakūžę.
ir pardavė butą, kad galėtų pinigus skirti naujam būstui. Ir galbūt jinai kažkaip pasigyrė ar parašė, ko gyvena, kad kaip tik maždaug tuo metu ir prasidėjo ta visa istorija. Tai viskas prasidėjo nuo to, kad atsitas jos kažkoks draugas atsidūrė ligoninėje ir jisai buvo užsienyje verslininkas, atsidūrė ligoninėje ir jam tiesiog dabar vyksta gydymas, bet dėl kažkokių finansinių bėdų užšaldė jo banko sąskaitas. Kaip ir užšaldė dėl to, kad ten galėjo kažkas nelegalaus, bet jisai ten sako, kad aš turiu advokatus, turiu viską, tik man reikia atsišaldyti banko sąskaitas ir banko sąskaitas gali atšaldyti tik tada, kai jose yra 10 000. 8 000 jau turiu, galbūt tu gali pervesti 2 000 ir tada mano banko sąskaita atsišaldys. Ir aš nežinau, kiek truko tai įtikinėti, nes kai kurios žinutės buvo ištrintos, nepavyko, nieks nebandė jų atkurti tiksliau. Bet mama pervedė tą pirmąją sumą ir vėliau tiesiog atsito žmogaus liga komplikavosi ir atsirado istorija daug daugiau veikėjų. Atsirado to žmogaus advokatė, kuri irgi mamai rašė, siuntė dokumentus kažkokius, kad kuo labiau tikintų. O kas čia per dokumentai buvo? Kažkokie susijęs su ta įmonė, kad atseit iš tikrųjų čia banko sąskaita yra užšaldyti, nes mamai turbūt kažkuriuo metu kilo įtarimas, kad tie dokumentai buvo siųsti. Ir taip viskas ir tęsiasi, vėliau reikėjo dar daugiau pinigų, nes liga komplikavosi ir tiesiog ten parašė tą advokatę, kad dabar taip gavosi, kad tu esi vienintelis žmogus, su kuriuo esi bendrauji, jis neturi šeimos ir panašiai. Ir tu gali jam padėti, jeigu tu dar pervedi 2 000 dar, tai jisai galės išeiti iš ligoninės ir tada išėjęs iš ligoninės pasveikęs, jisai tau galės gražinti pinigus. Bet jeigu tu nepervesi pinigų, tai tu ne tik, kad paliksi žmogų bėdoje, bet be tavo pinigų jisai negalės atsišaldyti banko sąskaitos ir tu tada neatgausi savo pinigų, kuriuos siuntėjai anksčiau. Gydytojas kurį laiką neberašė Katerinai. Vėl pasirodęs jis papasakojo, kad jam buvęs nervinis šokas. Esą jis buvo labai nusivylęs ir 2 savaitėm buvo paguldytas į ligoninę. Dabar jis pasveiko ir vėl dirba toliau. Davidas vėl kalbėjo, norės nutraukti darbo sutartį, nebetarnauti. Jisai sakė, kad nori atidaryti savo kliniką Lietuvoje, kad turi susitaupęs tam pinigų, samdys gydytojus, mokės jiems algas. Net prašė Katerinos surasti Lietuvoje namą su baseinu ir 4 miegamaisiais, kurį jis nupirks ir jiedu galės gyventi kartu. Katerina tik nusišaipė. Lietuva ne Amerika, tokių namų čia nėra. Tačiau Davidas nepasidavė. Tikino, kad jei Katerina nenorės gyventi kartu, jis vis tiek ją pasirūpins. Katerina galiausiai pasakė jam, kad nebeturi pinigų. Davido pasiūlymas pribloškė. Butą parduokit. Bet Katerina užtikrino, to ji tikrai nedarys. Mama kažkaip pradėjo prasitarti, kad jau viskas baigėsi šeimos santuokos, kad jau nieks apie tai nežino, kad jai pradeda trūkti pinigų ir panašiai. Ir kažkaip labai netikėtai atsirado kita istorija, tai yra su kriptovaliutų agentu. Aš nežinau, ar tada jinai pradėjo ieškoti, kaip jinai galėtų uždirbti pinigų, bet aš manau, kad galbūt tie patys veikėjai sukčiai įvedė, kad pasiūlė, žiūrėk, čia yra kanalas, kur galiu uždirbti pinigų. Ir atsirado rusakalbės kriptovaliutų agentas. Tada mama, man atrodo, pirmąjį kartą investavo 500 ir galima sąskaitos išklotinį matyti, kad jinai gavo grąžą. Jinai iš karto gal per kelias dienas gavo gal 600, kažkiek gavo grąžą. Ir tokia schema, kad tu įeitum. Jai įtikino, jai tai patiko ir kasdieną tas kriptovaliutų agentas su jai bendravo, negalėjom išgirsti skambučių, bet matėm, kad kasdieną buvo skambinta ir žinučių galima suprasti, kad jis sakydavo tiesiog, džiaugdavosi, jie sakydavo, žiūrėk, kaip tavo skaičiai auga, nes buvo sukurta efektyvi prieiga prie programos, kur jinai galėjo matyti netikrus skaičius, kaip auga jos akcijos, kriptovaliutos ar kažkas panašaus. Ir po 500 jinai investavo 5000. Ir po tų 5000 pasakė, sako, tau neapsimoka čia dabar su 5000 išeiti. Kai jinai apsisprendė, kad nori išeiti, sako, tu investuok dar 5000 ir su 10 000 išeisi su dar didesnė grąža. Ir pateikė kažkokį apskaičiavimą, kad tikrai išeinant su 5000 tu išeisi su minusu, bet jeigu dar 5000 tu išeini su pliusu. Ir ta galiausiai ir dar 5000 ten investavo ir tada jau buvo tas paskutinis mėnesis, kad kaip jau jinai suprato, kad yra įspesta į aferistų pinklės, bet aš nežinau, šiaip iki galo nesu tikras, ar nesuprato abi istorijas. Kalėdų laikotarpyje Katerina sulaukė Davido pranešimo. Jis Vilniaus oro uoste. Norėjo padaryti ją siurprizą ir atšvęsti Kalėdas kartu, tačiau buvo sulaikytas, nes neturėjo skiepo nuo COVID pažymėjimo. Jo lagaminas buvo konfiskuotas, o jame ir buvo tas pažymėjimas. Dabar jis paguldytas į ligoninę. Jį saugo policija. Katerina buvo šokiruota.
Davidas aiškino, kad policija reikalauja 3000 eurų, kuriuos Katerina privalo tuoj pat surasti. Nes tada tiesiog iš abiejų istoriją pradėjo terrorizuoti, nes iš to pirmojo veikėjo irgi pradėjo rašinėti, ten atsitiko vėl kažkokios bėdos, jie prašo pinigų, jinai pinigų nebeturi, kriptovaliutai irgi reikia daugiau pinigų, žiūrėk, kokie skaičiai auga, tau reikia investuoti, dabar negali nusimti. Ir galiausiai baigėsi taip, kad jinai paskutinius mėnesius pradėjo skolintis iš draugų. Ir jinai sakydavo, kad skolinasi namo statybai, tai jai buvo priežastis skolintis, tai buvo iš draugų gal pasiskolinti 7000, man atrodo. Ir galiausiai, kai nebeturėjo pinigų ir ją vis dar spaudė, jinai priėmė tą sprendimą. Katerina pasakojo, kad gydytojo žinučių tonas buvo pasikeitęs, nebe švelnus ir pagarbus kaip anksčiau, tačiau reikalaujantis, grubus ir piktas. Jis spaudė Kateriną atnešti pinigus į vietą, kurią jis jai nurodys. Tada jį paleis. Katerina apskambino visas miesto ligoninės, norėdama sužinoti, kur jis, aplankyti, atnešti maisto. Visur gavo tą patį atsakymą. Tokio ligonio nėra. Davidas pasišaipė iš jos pastangų. Esą jis yra ypatinga persona ir niekas telefonu apie jį informacijos neteiks. Bandė ją įtikinėti, kad pervestų pinigus ir vienas dalykas, ką jie bandė daryti, tai atsiuntė jos tėvų kapų nuotrauką. Tai tiesiog buvo atsiusta jos tėvų kapų nuotrauka ir vėliau aš bandžiau galvoti, iš kur jie tą nuotrauką turi. Tai galbūt rudenį, kai jie bendravo, kai dar nebuvo kažkokio aferos, tai galbūt jinai pati buvo tą nuotrauką nusiuntus, bet turbūt jie pajautė, kokio jinai nestabilioj būsenoje yra ir pirmadienį jau siuntė jai jos tėvų kapų nuotrauką, norėdami parodyti turbūt, kad jie jau yra šalia, nes atsiuntė su liūdnu veideliu. Tai tas įtikinimas buvo labai stiprus ir galima pamatyti, kad ypač paskutiniam dienom tai buvo suaktyvėję. Jinai buvo visiškai įvaryta jų pinklės ir atrodo labai sveiką žmogų, kuris turėjo savo ansamblius, buvo kelių ansamblių vadovė, organizavo renginius, rašė projektus į kultūros tarybai, ten 1000 projektus laimėdavo, kuris nebuvo kažkoks durnelis, tiesiog palaužė labai stipriai, kad jisai priėmė tokį sprendimą. Užsienio verslininkas niekada neegzistavo. Kaip ir investavimo sėkmė besidžiaugiantis agentas ar eilėmis rašantis gydytojas iš Somalio. Niekada niekas neplanavo atidaryti ligoninės Lietuvoje. Šių vyrų istorijos išgalvotos nuo pradžios iki pabaigos ir net nežinia, ar tai vyrai. Iš Katerinos nusikaltėliai atėmė beveik 39 000, gyvenimo santaupas skirtas padėti artimiesiems, pinigus paskutiniai kelioniai. Iš Linos šeimos pavogė 30 000 skirtų pradėti gyvenimą naujame šeimos name. Mamos Linos istoriją Laurynas sužinojo iš jos laiško. 2019 per atvelykį ant languoto popieriaus surašiusi ją terrorizavusių veikėjų vardus, pavardės ir sąskaitų numerius, bei nurodžiusi, kad jų veiksmai yra to priežastis, Lina Būdienė nusižudė. Koordinátorka četovej poradne občianskeho združenia ipečko.sk Veronika Tótová pracuje s obeťami romantických podvodov v rámci anonymnej linky pomoci. Opisuje, ako začiatok takéhoto vzťahu vyzerá. Ono sa to zdá tak ako neuveriteľne, keď si vypočujeme celý ten príbeh, ako prebehol. Ale v procese toho, ako sa to deje, tak to naozaj také zreteľné není, pretože to trvá nejakú dobu. A tí ľudia, ktorí prichádzajú za tými ženami, tak oni na začiatku neprichádzajú s tým, že by si vypýtali tie peniaze ako takto hneď, ale vytvárajú vzťah a budujú vzťah s tou ženou. A je to vlastne pomerne jednoduché, pretože každý z nás túži po nejakej pozornosti, po nejakej láske, po tom, aby si ich niekto všimol, aby ich ocenil, dal nejaký možno kompliment. A pokiaľ príde niekto zrazu do toho ich života, napíše im a zrazu od tohto človeka dostávajú to, čo potrebujú, to, po čom túžili a to, čo možno v tom osobnom fyzickom živote nedostávajú, tak vlastne to ide veľmi rýchlo. Podvodník začne žene opisovať zväčša svoj tragický alebo smutný príbeh, pričom v nej chce vzbudiť ľútosť. Tento príbeh väčšinou stupňuje pod zámienkou, aby z nej dostal peniaze. Na Slovensku sa začiatkom augusta objavila správa, že žena z okresu Topolčany poslala približne 110 000 eur mužovi, ktorý sa vydával za amerického vojaka.
Páchateľ sa so ženou skontaktoval cez sociálne siete. Tvrdil, že sa nachádza v Nemecku a potrebuje peniaze. Žene tiež tvrdil, že mu chodia peniaze do neznámej anglickej banky, ku ktorým sa nevie dostať. Nadviazal s ňou bližší kontakt a vybudoval si u nej dôveru. Podľa polície ju požiadal o pomoc so splátkou 140 000 eur. Následne pod rôznymi zámienkami a prísľubmi vrátenia peňazí od ženy vylákal približne 110 000 eur. Druhá poškodená poslala podvodníkovi 5 000 eur. Tieto prípady nie sú na Slovensku úplne ojedinelé. Hovorkyňa Slovenskej sporiteľne Marta Cesnaková hovorí, že ich evidujú niekoľko každý mesiac. Jednotlivé sumy začínajú na tisíckach eur, no ženy neznámym mužom, ktorých poznajú len cez internet, pošlú aj sumy vyššie ako 100 000 eur. Krajiny, do ktorých peniaze odchádzajú, sú rôzne. Patrí sem napríklad Turecko, Egypt, Veľká Británia, ale aj krajiny Európskej únie. Ľudia posielajú tieto peniaze cez internet banking, ale aj priamo v pobočkách bank. Pracovníci v bankách v niektorých prípadoch klientov upozornia, že ide takmer určite o podvod, avšak mnohí z nich aj napriek viacnásobnému varovaniu trvajú na zrealizovaní platby na vlastné riziko. Niektorí klienti dokonca robia platby opakovane, aj v priebehu niekoľkých mesiacov či rokov. Slovenská banková asociácia upozorňuje, že podvodníci cielia zväčša na staršie ročníky, ktoré oslovia prívetivou až vtieravou správou. Tá je zvyčajne písaná lámanou slovenčinou, obsahuje gramatické aj štilistické chyby. Podvodníci totiž využívajú pri komunikácii internetový prekladač. Miroslav Šlezinger pracuje ako vedúci Krajskej informačnej kancelárie pre obete trestných činov, ktorú zastrešuje odbor prevencie kriminality Kancelárie ministra vnútra Slovenskej republiky. S obeťami tzv. Romantických podvodov pracuje osobne. S jednou z nich si v minulosti prezeral aj fotografie, ktoré jej neznámy muž zasielal, pričom na jednej z nich bolo viditeľné, že ide o iného človeka. Mal úplne iné tetovanie na tej istej ruke, než predtým. S rozpoznávaním fiktívnych profilov na internete môžu ženám pomôcť priamo pracovníci klientských centier. Odborník na kriminalitu tiež hovorí o prípade, keď žena dávala podvodníkovi najskôr svoje úspory, ktoré minula. Potom si z banky zobrala prvú pôžičku a keďže mala zamestnanie, začala ju splácať. Následne si vzala druhú pôžičku. Peniaze postupne zasielala neznámemu mužovi. Ten vzťah bol natoľko stupňovaný, že ona už bola pripravená, že on príde a potom spolu odídu. To znamená, že tie peniaze ona nedala jemu, ona ich investovala niekde, kde už sa niečo deje, aby postavila úplne nový štýl života. Žiaden z páchateľov s obeťou nepracuje tak, že z nej vytiahne veľkú sumu peňazí naraz. Ide im o to udržiavať vzťah čo najdlhšie. Väčšinou to funguje tak, že najskôr dáva z toho, čo má, potom vytiahne to, čo má usporené a už keď už aj toto sa minie, tak sú to nejaké úvery a splátky, čiže zrazu z takého nejakého toho štandardu životného sa môže ocitnúť doslova žena zatočená, zaciklená v nejakých dlhoch, čiže musí prehodiť celý svoj život. Expert hovorí, že nebezpečné je už len uviesť na sociálnej sieti, že je žena rozvedená. Toto sú indície, ktoré nepatria do celého sveta. Lebo to hovoríte maximálne súkromnú informáciu, ktorá patrí možno vášmu terapeutovi, vášmu dobrým priateľovi. Ale nemôžete ju transparentne podávať do celej sociálnej siete, kde to môže čítať absolútne každý. A dá sa to preložiť. Dokonca, keď si to dá ako do hlavičky, ako jedno z vodítok, tak priemerný ITčkár to vyhľadá a vyberie si naozaj potenciálne obete. Predtým, než podvodník osloví potenciálne obete, si otvorené profily na ich sociálnych sieťach preštuduje veľmi dôkladne. Pozrie si verejne dostupné príspevky o tom, akú hudbu či obľúbené jedlo zdieľajú a tieto informácie následne využíva v komunikácii. Pri tej spontánnej komunikácii si vôbec neuvedomí, že on má rád tiež tú istú hudbu. On si ju môže napočúvať. Zhodou okolností môže počúvať to isté. A pustí jej pieseň. Toto mám najradšej a toto mám aj ja najradšej. A zrazu si neuvedomuje, že vlastne on číta z jej profilu. Druhá, že mám sen ísť tam a tam. A ona to má v profile. Niekde v úzajedí, že kam túži ísť. A on zistí, no to máme spoločné sny.
Z prezídia policajného zboru hovoria, že v roku 2020 boli na Slovensku zdokumentované 3 takéto prípady, kde bola spôsobená škoda viac ako 48 000 eur. Vlani polícia zaregistrovala 2 prípady, kde bola škoda vyššia ako 160 000 eur. Vo všetkých prípadoch išlo o postavu vojaka vo výslužbe. Peniaze následne odchádzali do rôznych exotických krajín, pričom páchateľov sa zatiaľ nepodarilo odhaliť. Kinematografia sa točí najmä okolo amerických vojakov. Najviac tých filmov, ktoré pozeráme, je natočených práve v Spojených štátoch, takže americkí hrdinovia sú pre nich topka, lebo majú pekné uniformy, pekné všetko možné, takže to sú hrdinovia, na ktorých možno boli odrastení. Kontaktovala som niekoľko obetí romantického podvodu na Slovensku, no o svojej skúsenosti verejne hovoriť nechceli. Častokrát je to totiž záležitosť, s ktorou sa nezdôveria ani svojim najbližším. Sú to ženy v strednom veku. Že nie je to úplne fenomén mladých žien alebo dievčat, ale týka sa to naozaj žien, ktoré 45+, ktoré sú cieľne vyberané touto skupinou podvodníkov. V občianskom združení IPčko pomáhajú aj týmto ženám. Združenie prevádzkuje 3 linky pomoci, fungujúce anonymne, bezplatne a non-stop. Ženy, ktoré boli obeťou podvodu z lásky, môžu nájsť pomoc aj na webovej stránke stalosatoajmne.sk. V roku 2019 sme končili ten rok s nejakými 25 000 kontaktov. O rok na toto bolo 52 000 kontaktov a minulý rok to bolo takmer 73 000 kontaktov. A my už teraz vieme, že aj v dôsledku tej vojny a toho, že okrem tých našich liniek, ktoré máme, tak máme aj offlineové formy pomoci a krízové služby. A teda aj vojna spôsobila to, že máme väčší nárast uskutočnených pomáhajúcich a krízových komunikácií a s určitosťou môžem tvrdiť, že už teraz sa pohybujeme okolo 100 000 takýchto intervencií. Za posledné roky zaznamenali na anonymnej linke pomoci nárast klientov o 25%. Chceli poradiť s akýmikoľvek fenoménmi na internete vrátane online romantických podvodov. Za prvý polrok v roku 2022 IPčko kontaktovalo 57 žien, ktoré zažívali online romantický vzťah. Keď sa bavíme naozaj o tomto podvode z lásky, ktorý je špecificky tými mužmi, ktorí sú vojaci, lekári a pôsobia v zahraničí, tak je to viac menej záležitosť žien, alebo teda, že muži kontaktujú ženy a vytvárajú s nimi tieto dôverné vzťahy. Čo sa týka mužov a toho, akým spôsobom zase aj oni sa stávajú súčasťou rôznych podvodov, tak tam je ten charakter toho podvodu trošku iný. Nejde tam tak o tú emocionalitu, o tie vzťahy. Skôr je to postavené na takej sexualite, pudovosti, takom vzrušení a zážitku, kedy ale v zásade vo finále je ten výsledok rovnaký a to je nejakým spôsobom vydierania, získavanie peňazí. Lietuvos bankų asociacijoje finansinių nusikaltimų prevencijos skyriaus vadovu beveik 15 metų dirbęs Audrius Šapola pasakojo, kad nusikaltėliai ir Lietuvoje veikia pagal iš anksto sugalvotus ir atidirbtus scenarijus. Yra tokie 3 tipai, ar ne? Tai labiausiai paplitęs tai yra tas taip vadinamas Jungtinių Amerikos valstijų karinių pajėgų kareivis. Labai dažnai jie vagia būtent armijoje, Amerikoje tarnaujančių žmonių nuotraukas, kurių yra pilna internete, nes tai žmonės taip pat yra socialinių tinklų naudotojai, ten jie deda savo nuotraukas, ne tik savo, bet ir su šeimos nariais. Ir visa tai yra labai išmaniai panaudojama, sakykime taip, tose manipulacijų schemose. Antras tipažas tai yra kažkokie tai, žodžiu, naftos platformų darbuotojai. Na ir trečias, ko gero, tipažas tai būtų kažkokie tai verslininkai. Vėlgi, tokie labai turtingi žmonės, keliaujantis po pasaulį. Tačiau, pažinties laikotarpiu kažkuriuo tai metu susiduria su tokiam problemom, kad staiga yra užblokuojamos jų banko sąskaitos. Linos istorijoje romantiniai sukčiai ėmė naudoti ir investicinio sukčiavimo schemą. Tai nutinka dažnai. Su nusikaltimo auka susisiekia investavimo agentai ir paragina investuoti. Arba investuoti paskatina mylimoji ar mylimasis. Į tokias schemas patenka ir žmonės, kurie turi patirties finansuose ir investavime – vyrai ir moterys.
Iš tikrųjų nėra ten jokių investicijų. Tiesiog yra sudaromas įspūdis, kad įmonė, kurios darbuotojų prisistato skambinantis žmogus, iš tikrųjų veikia, jie turi savo interneto svetainę. Vėlgi, kiek teko matyti, jos atrodo labai įtikinamai. Na ir ką pasakoja žmonės nukentėję nuo tokių sukčių, kad ta suma jinai labai smarkiai greitai pradeda augti. Tai čia yra pirmas etapas. Žmogus investuoja. Investuoja jis, aišku, tol, kol turi pinigų. Pinigai, kartais būna sutaupyti, kai kuriais atvejais tie pinigai būna pasiskolinti. Kartais, iš bendrovių, kurios skolina pinigus, kai kuriais atvejais, yra pasiskolinti, kabutėse, sakykime taip, darbdaviui nežinant, iš darbdavio sąskaitos, jeigu žmogus, sakykime, dirba tokioj pozicijoje kaip, buhalterija ar finansų skyrius ir gali atlikti bankinius pavedimus. Nes žmonės, jie yra įvaromi į tam tikrą tokią desperaciją, ypatingai, kai ateina tas momentas, kada jie nori tos, pinigus pasiimti. Tada vėl reikia sumokėti kažkokį tai papildomą mokestį, nes, tie pinigai be to mokesčio sumokėto nebus pervesti ir panašiai, ir panašiai. Ir galiausiai, kai žmogus nustoja mokėti, viskas išsijungia. Tai čia yra pirmas etapas. Antras etapas yra tuomet, kada, praėjus kokiems, mėnesių, kelioms savaitėms, suskamba to žmogaus telefonas ir jisai išgirsta tokia gera naujiena, nes skambinantysis dabar jau prisistato, sakykime, kažkokiu tai advokatų, dirbančių kažkokiai tai tarptautiniai advokatų bendroviai, kurie čia veikdami galbūt kartu su policija, o galbūt dar su kažkuo tai, išsiaiškino didelę investavimo sukčių gaują ir, tyrimo eigoje pamatė, kad šitas žmogus taip pat yra vienas iš nukentėjusiųjų ir gera žinia yra ta, kad visus pinigus galima atgauti. Ir ne tik tuos pinigus, kuriuos žmogus yra suinvestavęs, bet ir dar, neva tai tuos uždirbtus pinigus. Tai kartais tie nuostoliai iš tikrųjų gali siekti ir 10 000 eurų, ir net 100 000 eurų. Ir žmonės, kaip beatrodytų keista, iš tikrųjų yra linkę patikėti, tokiom istorijom, kadangi kai žmonės netenka tokių pinigų sumų, iš tikrųjų jie yra labai pažeidžiami. Ir sukčiai tą supranta ir jie tą puikiai išnaudoja. Sukčiai ne tik sugalvoja scenarijus, sukuria interneto svetaines, programėles, prezentacijas ir profesionaliai suklastoja dokumentus. Nusikaltėliai naudoja socialinės inžinerijos metodus ir per psichologinę manipuliaciją įstūmė nukentėjusiosius į įtampą, o kartais ir paniką keliančias situacijas, priverčia jas patikėti jų sukurtomis istorijomis. Man teko bendrauti ne vieną kartą. Tu jam gali sakyti ne ir 100 kartų, jis vis tiek nepadės telefono ragelio, nes, reikia suprasti vieną. Galimybė apgauti tave pasibaigia, kai jisai padeda telefono ragelį. Ir jis tikrai nebus tas žmogus, kuris tą pokalbį nutrauks pirmas. Jisai stengsis įtikinti tave padaryti, tai, ko nori jisai. Ir kartais tas, galbūt, nebus visiškai susijęs su investavimu. Jisai paprašys, kad, tu padaryk šitą, tu padaryk aną. Tu dabar atsisiųs kažkokią programėlę į savo kompiuterį, per kurią mes tau padėsime susikurti mūsų platformoje vartotojo profilį. Ir žmonės, tą jie ir padaro. Jie atsisiunčia programėlę, kurios būdu, tie žmonės prisijungia prie jo kompiuterio ir kartu su juo atsidarinėja ten, internetą, yra rodomos prezentacijos ten. Tie pokalbiai gali trukti valandas. Jiems skambina ryte, jiems skambina per pietus, jiems skambina vakare, jie žino tikriausiai jo vaikų vardus, jie žino, kuo jisai dirba, kuo jisai užsiima, nes jie šneka apie viską. Tie žmonės labai gerai išmano psichologiją, jie yra paruošti skriptai ir su juo bendrauja tikrai ne vienas žmogus, ta prasme, pirminis skambutis yra to, kuris, mato ar plūdė juda ar ne, ar kimba žuvis ar ne. Jeigu žuvis kimba, tada atsiranda kitas, kuris jau yra, matyt, kad labiau patyręs, taip sakant, manipuliuoti ir panaudoti tinkamas frazes ir tinkamus žodžius. Ir tas žmogus yra įtraukiamas į tokį požeminį Alisos stebuklų šalyje labirintą, kad po to jam yra jau sunku suprasti. Ir kaip taisyklė žmonės moka tol, kol jie gali savo tą leisti. O leisti tai skolintis pinigus iš draugų, pažįstamų, iš įmonių, kurios tos pinigus skolina ir panašiai. Ir dėl to aš kaip ir sakau, investavimo sukčiavimo atveju tas nuostolis jisai gali siekti 100 000 eurų. Jeigu žmogus turi tokią galimybę, jeigu jis turi susitaupęs tokius pinigus, jeigu jis turi galimybę tokius pinigus pasiskolinti iš kažko, kas jam tos pinigus paskolins. Tai iš tikrųjų yra baisu. Tokie žmonės, jie yra labai pažeidžiami ir dėl to labai dažnai, net ne labai dažnai, o praktiškai tikriausiai kiekvieną kartą juos yra bandoma apgauti dar kartą. Nes jų duomenys yra žinomi, jie nusiunčia savo dokumentus, sudarinėdami tas investavimo sutartis kabutėse. Yra jų telefonai, yra jų elektroninio pašto adresai ir sukčiai tie patys, arba, gal jie nežinau, tais duomenimis dalinasi su kažkuo kitu, tada yra antras užėjimas. Mes padėsime jums atsiimti visus investuotus pinigus. Ir tai yra ta viltis,
kuri kažkaip vėl savotiškai pažadina tą žmogų ir jisai vėl kaip pašėlęs pradeda skolintis tos pinigus, o jeigu turi dar pinigų, kurių netidavė, tai tuos paskutinius pradeda atidavinėti. Ir banko skyriuje mes esam turėję ne vieną istoriją, kai žmogus rodo mums dokumentus, neva tai čia yra dokumentai, kurie pagrindžia tą jo pavedimą ir mes sakom, tai yra suklastoti, čia yra akivaizdu. Tai yra suklastotas dokumentas ir ką jūs darote, paprasta žmonių kalba, tai pasakom. Tai jūs jau atidavė 20 000, dabar jūs nori dar atiduoti 5, tai jūsų nuostolis jau bus 25 000. Ir žmogus sako, aš noriu daryti tą pavedimą, nes aš turiu viltį, kad, jeigu aš sumokėsiu 5 000, kai aš jau praradau 20, o gal net ir daugiau tūkstančių, tai man tie 5 000, sako, yra tas pats. Bet aš turiu viltį, kad galbūt aš tos pinigus atgausiu. Tai parodo, kokia yra stipri kontrolė būtent tų socialinių inžinierių, sukčių savo aukos atžvilgių. Tai yra neįtikėtina. Platforma, kurioje sukčiai įtikino investuoti Liną Būdienę, vis dar veikia. Apsilankiau joje. Jie atrodo labai įtikinamai. Netikrą puslapį galima atskirti nebent iš to, kad socialinių tinklų nuorodos veda į neveikiančius puslapius, viena į dailininko Twitterį ir nėra tikslių registracijos adresų. Ši platforma negali teikti finansinių paslaugų, tačiau jas teikia. Nemanau, kad etnografijai Žiūrų kaimo, matydama, kaip jos skaičiai šioje platformoje auga, džiugiai raginama ir spaudžiama agento bei labiausiai norėjusi kuo greičiau atidirbti šeimos pinigus, galėjo suprasti, jog tai netikras puslapis, jai skambina netikras žmogus ir ji mato netikrus skaičius. Nemanau, kad tą suvoktų net didžioji dalis mūsų. Vo všetkých prípadoch, ktoré boli zaznamenané na Slovensku, išlo o postavu vojaka vo výslužbe. Peniaze následne odchádzali do rôznych exotických krajín, pričom páchateľov sa zatiaľ nepodarilo odhaliť. Prečo naráža polícia v týchto prípadoch na neúspech? Podľa experta je problém aj v tom, že ženy tieto peniaze posielajú na cudzie účty dobrovoľne. Ten páchateľ ju poprosí. A ona mu to svojvoľne dobrovoľne dá. To sú tie sofistikované spôsoby. Každý vie, že to je podvod. Ide len o to, že ako to preukázať a preukáže sa to tak, že to naplnenie skutkovej podstaty trestného činu, že to máte presne v tej citácii toho zákona, že áno, spĺňa to. A ono to môže byť priestupok. Nemusí to byť trestný čin, môže to byť priestupok. A tam už nie sú napríklad tie trestné sadzby také, aké sú pri trestnom čine. Ono to napríklad nemusí spadať do trestného práva, ale do civilného. To znamená, že majú medzi sebou nejaké finančné nezhody, tak to ide do niečoho, do civilného sporového poriadku. A zase sú to nejaké iné veci. Takže nemôžeme dehonestovať ani prácu polície a nesmieme vonkoncom dehonestovať výpoveď samotnej obete. Len si musíme uvedomiť, že ak chceme byť naozaj vecný a držať sa litery zákona, tak musíme podľa toho postupovať. Nemôžeme si povedať, môj osobný pocit je to, že to je a ja ho odsúdim. No nemáte právnu oporu na to, aby ste ho mohli odsúdiť. Ir Katerina, ir Laurynas kreipėsi į policijos pareigūnus. Daviau tyrėjai telefoną mamos, aš mačiau, kad buvo pirmadienis, diena po mūsų uždybės ir visas telefonas vibruoja, nes jinai buvo pirmadienį pažadėjus sukčiams pervesti pinigų. Ir jisai, tiesiog viskas gyva, imk ir tirk. Ir po mėnesio sulaukiu iš tyrėjo skambučio ir aš galvoju, kad jau kažkokios žinios ir jisai po mėnesio man pasako, žiūrėkit, mes čia dar tik bandom jūsų mamos telefoną įsijungti, gal žinot, koks PIN kodas. Tai po mėnesio jie tik sugebėjo įsijungti mamos telefoną ir tada dar po mėnesio paskambino tyrėja, sakė, atvažiuok, yra pirmosios išvados. Aš atvažiavau ir, sako, čia tiesiog taip atsitiko, sako, čia ne priežastis, jinai nusižudė tiesiog, nes jai buvo sunku gyventi, sako, žinai, čia tas laiškas ir visa kita yra ne priežastis. Ir tiesiog jie bandė mane įtikinti, kad, mama nusižudė dėl kitų bėdų, kad ne dėl finansinių aferų. Ir, buvo labai sunku, ir aš tada bandžiau sakyti, bet ar jūs skaitėt jos laišką, jos pačios laišką ir jos žodžius? Ir tada man pasakė, o tu matai tas pavardę? Sako, tu žinai, kiek kainuoja tarptautiniai tyrimai, kiek kainuoja vertimai ir kiek tai užtrunka. Ir, aš neturėjau žodžių daugiau. Ir Katerinos, ir Linos atvejų tyrimai buvo nutraukti. Konstatuotina, kad nusikalstama veika, dėl kurios nukentėjo pilietė, buvo padaryta ne Lietuvos Respublikos teritorijoje, ne Lietuvos Respublikos piliečių ir ne Lietuvos valstybei. Todėl su šia veika susijusiems asmenims baudžiamoji atsakomybė pagal Lietuvos Respublikos baudžiamąjį įstatymą nekyla.
nutraukti ikiteisminį tyrimą dėl mirties fakto, nes nepadaryta veika turinti nusikaltimo ar baudžiamojo nusižengimo požymių dėl sukurstimo nusižudyti ar privedimo prie savižudybės, dėl turto prievartavimo ir dėl sukčiavimo. Net nebuvo pradėta aiškintis, kas tai padarė ir jokie veiksmai nebuvo atlikti, kurių pagrindų, nes tam, kad nustatyti tinklą žmonių, tam, kad įsiaiškinti visas aplinkybės, tam reikia tikrai nemažai atlikti veiksmų. O vien to fakto, kad iškeliavo į užsienio sąskaitą, tai dar nieko nereiškia. Vertinant ir paties generalinio prokuroro rekomendacijas tokios kategorijos bylose, kur labai aiškiai yra pasakyti, kad yra būtina tirti ne tik tai banko sąskaitų išrašus nukentėjusio asmens, kuris atliko pavedimus, bet reikėtų ištirti ir tų asmenų, kam jie buvo pervesti tie pinigai. Tai yra, savaime suprantama, jeigu tai būtų išvestos piniginės lėšos, tarkime, į trečiasias valstybės, kur, tarkime, būtų sunku surinkti, ypatingai jeigu neturime kažkokių tai tarptautinių sutarčių mes su tomis valstybėmis arba dvišalių sutarčių, bet šiuo konkrečiu atveju visos sąskaitos buvo atidarytos ekonominiai mūsų bendroje erdvėje. Tai buvo Estija, Lenkija, Vokietija. Tai tikrai nebuvo sunku, procesinio veiksmo pagalba, tai Europos tyrimo orderis toks tai yra. Tiesiog paprašyti papildomų duomenų iš šių valstybių. Ir iš tiesų mes galbūt atsektume kur kas didesnį tinklą asmenų, kur mes rastume galbūt žymiai daugiau sąskaitų ir galbūt paaiškėtų, kad netgi šios nusikaltimus darė ir lietuviai. Ir šitas tyrimas turėtų būti toliau tęsiamas Lietuvoje. Laurynas tyrėjos Danguolės Arbutavičienės sprendimą skundė. Prokuroras Juozas Valickas po kelių mėnesių patvirtino sprendimą tyrimą nutraukti. Nei tyrėja, nei prokuroras į prašymą pakomentuoti šią bylą mums neatsakė. Kreipėmės į generalinę prokuratūrą. Taip vadinamo romantinio sukčiavimo tyrimai nėra išskiriami iš bendros statistikos, todėl pateikti duomenų apie tokių atvejų skaičių, tendencijas ir panašiai, bei objektyviai apibendrintai pakomentuoti tokio pobūdžio nusikalstamas veikas neturime galimybės. Taip pat negalime komentuoti atskirų ikiteisminių tyrimų susijusių su privačiais asmenimis. Tai gali daryti tik tie patys asmenys. Atkreipėme dėmesį į tai, kad tuo atveju, kai žmogus nesutinka su tyrėjo ar prokuroro sprendimu, jis turi galimybę tokį sprendimą skųsti aukštesniajam prokurorui bei ikiteisminio tyrimo teisėjui. Ne visi kreipiasi, pirmas dalykas, bet turbūt net ir tie, kurie kreipiasi, matome, gauna kokius atsakymus. Tai turbūt ir tie, kurie nesikreipia, jau žino, kokius atsakymus gaus, dėl to ir nesikreipia. Va čia užsisuka tas ratas. Žmonių nepasitikėjimo institucija, nepasitikėjimo valstybė, nepasitikėjimo pareigūnais, kam aš ten eisiu ir gaišiu savo laiką ir gausiu tą patį rezultatą. Tai va čia yra ta problema. Že ten celý vzťah a celý ten kontakt, ktorý s tým človekom mal, bol podvod, že to bol podfúk, ten človek cíti obrovskú zradu, pocity viny, strachu a sklamanie. Tam sa metú obrovské množstvo emócií, ktoré si nikto nedokáže predstaviť. Čiže keď ten človek alebo tá žena urobí ten prvý krok a vyhľada nejakú pomoc, alebo sa na niekoho obráti, tak to chce strašné množstvo odhodlania, odvahy o tom vôbec hovoriť. A keď za nami takéto ženy prichádzajú, tak to je vlastne to primárne, o čom spolu hovoríme. O tom, že ako tú odvahu nazbierali. Sme s nimi tak dlho, ako nás oni chcú a potrebujú. A sú kontakty, ktoré sú jednorázové, sú kontakty, ktoré sú dlhodobejšie a sú kontakty, kedy naozaj tú ženu doslova sprevádzame až pred dvere policajnej stanice. Oslovení odborníci upozorňujú, že ak sa takýto podvod stane, je veľmi dôležité ísť na políciu, no ženy, ktoré kontaktujú anonymné linky občianskeho združenia, veľakrát na políciu ísť nechcú. Ísť na tú políciu pre nás možno z toho vonkajšieho pohľadu je to akože, že veď tak jasne choď na tú políciu, veď nech sa to rieši, ale pre nich je to ten najposlednejší krok, pretože istým spôsobom je to aj krok takého toho zverejnenia. Že kým to nikomu nepovie, alebo povie to nám, alebo povie to nejakým svojim najbližším ľuďom, tak to ešte stále je nejaké intimné, nejaké súkromné. Tak ak by bola obeť nesprávnym spôsobom prijatá, tak môže využiť inšpekčnú službu alebo odbor kontroly, kde sa na to pozrú príslušní policajti, ale respektíve útvar kontroly.
Ale pokým sa také niečo stane, tak tá obeť napríklad môže prísť aj na naše pracovisko, napríklad na pracovisko určené pre obete trestných činov, ktoré je v každom kraji. V tom najideálnejšom svete by som vám povedala, že čo by som si veľmi želala, aby tam zaznelo a v takej tej realite vám poviem, že čo by som bola strašne rada, aby tam neznelo. Čiže takéto odsúdenie, komentovanie a čo ste možno čakali, alebo nejaké také, či už priame, alebo niekde na pozadí znejúce komentovania, presvedčenia, očakávania tej situácie. A veľmi by som si želala, aby tam odznelo možno takéto, že OK, tak teraz ste prišli sem a my naozaj sa budeme snažiť urobiť všetko, čo je v našich silách, aby sme vám pomohli v tom, čo potrebujete. Ono zdôveriť sa niekomu je v takej chvíli neskutočne ťažké a podľa mňa nikto z nás si to reálne nevie predstaviť, pokiaľ to nezažije, že čo ten človek vlastne zažíva a čo sa v ňom odohráva, keď sám zistí, že ten celý vzťah a celý ten kontakt, ktorý s tým človekom mal, bol podvod? Nie sú to, že slova, ale možno ten spôsob alebo tá forma tej komunikácie záchranných zložiek alebo verejných, alebo takto, že polície je úplne iná, špecifická oproti tomu, ako sa rozprávame my na linkách alebo aká je bežná komunikácia. Čiže áno, aj toto je jeden z faktov, ktoré s nimi preberáme, keď sa trebárs pripravujeme na ten krok, že pôjdu na tú políciu a že môže to naozaj priniesť rôzne emócie a že môže tam zažiť naozaj čokoľvek. Dôvodom, prečo sa ženy tento typ podvodu boja nahlásiť na políciu, môže byť aj fakt, že spoločnosť ich neprijíma veľmi dobre. Na satirickej stránke Zomri sa krátko po zverejnení prípadu Stopoľčian objavilo niekoľko zosmiešňujúcich príspevkov a pod nimi komentáre, že tieto ženy by mali byť zbavené svojprávnosti alebo by nemali mať právo voliť. S takým tým verejným nastavením sa môžeme vlastne stretnúť kdekoľvek. Či už je to vonku na ulici, alebo na sociálnych sieťach, alebo na úradoch, alebo v inštitúciách. Čiže nie vždy, alebo teda žiaľ vo valnej väčšine názory na túto formu nejakého podvodu z lásky alebo takého toho naletenia vnímajú ľudia veľmi, veľmi negatívne. Príde nejaká taká vlna, ktorá je adresná, tak to môže naozaj mať až fatálne dôsledky. Perverčiu straipsnių tema žiniasklaidos portalus ir dauguma jų pilni kaltinančių ir smerkiančių formuluočių, tačiau smerkiami ir kaltinami ne nusikaltėliai, bet jų aukos. Lietuvos ryto žurnalistai, rašydami apie moterį, iš kurios investiciniai sukčiai pavogė 50 000, kelis kartus pabrėžė, kad moteris siekia užsidirbti pinigų, cituoju, be jokio vargo. Kauno diena rašo, jog tai, kad į policiją kreipėsi vyresnio amžiaus moteris, iš kurios romantiniai sukčiai pavogė pinigus internetu, yra, cituoju, akivaizdus įrodymas, kad gal ir nereikia tokio amžiaus žmonėms mokytis naudotis internetu. Anonimas žurnalistas, o gal anonimė žurnalistė leidžia savo daryti prielaidą, kad moteris į teisėsaugą kreipiasi tik tada, kai ją tuo įtikino giminės, nes, cituoju, giminės ją prisiminė ir pasidomėjo, kaip jį gyvena. Šilutės naujienų portale žurnalistas ar žurnalistė irgi naudoja nukentėjusiai žeminančias ir kaltinančias formuluotės. Tarkim, pensininkės protelis, naivumo ribų nėra, cituoju, garbingas amžius dar nėra proto garantas ir kitokius dalykus rašo žurnalistas anonimas. Komentaruose nukentėjusiai yra vadinami kvailiais lengvatikiais ir džiaugiamasi, kad nusikaltėliai pamokė savo aukas ir savotiškai ir atvirai žavimasi jų gudrumu. Tyčiotis iš nusikaltimo aukos nusprendė ir nepriklausomybės akto signataras, vienas įtakingiausių žurnalistų Lietuvoje, Lietuvos didžiojo kunigaikščio Gedimino ordino komandorų kryžiumi apdovanotas Rimvydas Valatka. Socialinėme tinkle jis moters nelaimę pavadino aviškumu ir stebėjosi, kaip ji taip ilgai gyva, tarkim, nepaslydo ant banano žievės. Taip pat žurnalistas normalizavo sukčių elgesį, pavadinęs juos miško sanitarais. Tai yra tais, kurie padeda miškui klestėti.
Skaitant tos pačius komentarus po panašiais straipsniais, iš tikrųjų visuomenė yra linkusi kaltinti tokį žmogų, sakydama, pats kaltas, atidavė pinigus, tai ko dabar čia kažko tai ieškai ir tikėsi, kad tau kažkas tai padės. Tai aš manau, kad čia taip pat yra didžiulė problema ir tai neskatina žmonių išeiti ir pasakyti, žiūrėkit, mes iš tikrųjų esam sukčiavimo auka, mes pasitikėjom kažkuo, bet dėl to mes tikrai nesame nusipelnę patirti tos finansinius nuostolius arba sulaukti paskui kažkokio tai pasmerkimo iš visuomenės, neigiamo požiūrio iš teisėsaugos pareigūnų. Tai tikrai nėra gerai. Aš manau, kad tai nepadeda išsiaiškinti tikrų problemos mastelių, tai veikia priešingai. Aukos kaltinimą patyrė ir Laurynas. Tai nutiko policijos nuovadoje. Tyrėjas sugalvojo mane tą patį rytą ir apklausti, tai yra nepraėjęs dar 24 valandom po mamos žudybės, aš buvau apklaustas tyrėjos. Ir turbūt tai yra vienas sunkiausių patirčių, nes aš atėjau su mamos laišku jos ranka parašyti, kad mane privertė nusižudyti šie žmonės. Ir kai kreipiausi į teisėsaugą, tai patys pirmieji tyrėjo žodžiai buvo, aš jau šitą istoriją girdėjau, jau čia gandas atėjo, kad tai įvyko, jinai pasižiūrėjo, tai ir tiesiog man tiesiai pasakė, sako, durna moteris, sako, aš taip niekada nepadaryčiau. Ir sako, ir mano mama taip niekada nepadarytų. Sako, aš žinau, su kuo mano mama bendrauja ir kam jinai pinigus pervedinė. Sako, čia tavo klaida. Ir man tai buvo labai stiprus smūgis, nes aš tada dar negalėjau kalbėti, aš kalbėjau su ašaromis ir kai tu ateini ieškodamas pagalbos, to pasako, tai tu pats kaltas. Tak oni prichádzajú úplne o všetko. Je okradnutá o vlastnú osobnosť, o svoje sny, o všetko. Hovoríme o tej psychologickej úrovni. A druhá sú financie. Ale v skutočnosti naozaj sa to môže stať úplne každému. Každý z nás je tak nejak rovnako naprogramovaný, že ten pocit záujmu, ten pocit lásky a tej pozornosti, ktorú by sme zrazu od toho človeka dostávali, by bola príjemná úplne všetkým. A sme ľudskí, sme empatickí, čiže keď sa zrazu ten človek, ku ktorému máme nejaké pocity príjemné a možno aj nejaké sympatie voči nemu, tak mu chceme pomôcť. No a keby sme boli ešte ako spoločnosť taký akože prívetivejší voči tomu a neodsudzovali, tak si myslím, že by to pre tie ženy, ktoré to zažili alebo zažívajú, bolo o to jednoduchšie výjsť s tým von a nejakým spôsobom si nechať pomôcť. V celom procese sú okrem psychológa a polície dôležité aj samotné banky. Ak teda slovenské banky registrujú aj niekoľko takýchto podvodov mesačne, ako sa im dá zabrániť? Investujú do systémov na ochranu peňazí klienta dostatočne a vedia zabrániť tomu, aby peniaze na podozrivé účty neodchádzali? Oslovené banky hovoria, že vzhľadom na legislatívu a fungovanie platobného styku nemôžu vstupovať do finančného vzťahu dvoch strán a teda ani siahnuť podvodníkovi na účet. Sú však špecifické situácie, keď vedia podvodnú platbu zastaviť, kým ešte opustí banku. Na zablokovanie peňazí v banke podvodníka je však potrebné aj trestné oznámenie. No problémom je, že podvodníci často peniaze hneď po ich prijatí vyberú alebo presunú ďalej do zahraničia. Tým pádom nie je možné sa k ním dostať. Páchateľ ide sofistikovane. Využíva právny systém a právne slúčky alebo možno také nedokončené miesta, ako je nepodpísaná medzinárodná dohoda o spolupráci, napríklad pri vydávaní takých páchateľov, nefungujúce systémy medzi bankami, keď príde jednoznačne k takému podvodu, aby banka mala možnosť naspäť vrátiť tie peniaze okamžite. Malo by to byť, myslím si, že bod číslo 1 pre každú banku, ktorá chce vystupovať klientovi, my sme seriózna banka, my vaše peniaze ochránime, že ak by došlo k takému podvodu, že okamžite vedia tie peniaze stopnúť a dať naspäť. To by malo byť, to je prvá vec, ktorá by pomohla samotným obetiam. Druhá, samozrejme, by pretrhla tú beztrestnosť samotným páchateľom. Ten tok peňazí by bol ošetrený. A mohli by sa naozaj možno hovoriť o tom, že by sme znižovali kriminalitu, organizovanú kriminalitu, tým, keby banky mali lepšie ošetrené tento systém. Zo Slovenskej sporiteľne hovoria, že aktuálne blokujú niekoľko stoviek účtov, ktoré identifikovali ako podvodné a slúžiace podvodníkom s láskou.
Z oslovených bank však hovoria, že ak platba nevykazuje žiadne podozrivé znaky, nemajú dôvod ju pozastaviť. Ak je platba zachytená ako podozrivá, tak sa zastaví na manuálne posúdenie. Banky takto už vlani upozornili na niekoľko podozrivých transakcií. To nie je také jednoduché, že banka má rozoznať. V prvom rade rozhoduje klient. Ale klient, keď už odoslal a potom si uvedomil, tak malo by tam byť určitá lehota na to, aby sa dali tie peniaze stiahnuť. To je otázka pár sekúnd. Stalo sa toto. Mohli by byť vyvinuté napríklad nejaké tiesňové linky práve na túto činnosť, že máme klienta, ktorý bol podvedený, žiadame toto a toto. To znamená, že bola by to oficiálna linka. Oficiálne, že by to nebolo zase nejakým spôsobom spochybnené, že nabúra sa do toho niekto a zase napíše, tieto peniaze sem nedajte. Máme dnes zaručené podpisy, otlačky prstov. Dnes naozaj sa dá spraviť veľmi veľa vecí na ochranu toho samotného klienta, len treba chcieť. Hovorkyňa ČSOB Anna Jamborová hovorí, že ak má klient podozrenie, že poslal peniaze na účet, na ktorý nemal, po zatelefonovaní na infolinku banky zrealizuje všetky potrebné kroky na pozastavenie platby, ak je to ešte možné. Dokonca platbu môže aj sám, ak ešte nebola spracovaná, zastaviť v elektronickom bankovníctve. Banka tiež vie kontaktovať banku príjemcu platby so žiadosťou o vrátenie platby, no nie vždy táto banka platbu vráti, vysvetľuje hovorkyňa Jamborová. Problém je, ak klient požiada o vrátenie platby až s časovým odstupom. Možnosti vrátenia peňazí sú vtedy veľmi limitované, takmer nulové. Len tu máme problém, keď hovoríme o týchto prípadoch, o podvodoch s tými americkými vojakmi fiktívnymi, že tá osoba je presvedčená o tom, že to je v poriadku. Ona to odobrí tej banke. To znamená, že banka je v tomto prípade čistá. A ak si to ten dotyčný vyberie hneď, a potom dá zase druhú banku a zase zruší účet. Ide len o to, že tá banka môže nasnímať toho dotyčného človeka, ktorý vyberal tie finančné prostriedky. Hovorkyňa prezídia policajného zboru Denisa Bardiová vysvetľuje, že je dôležité uložiť si komunikáciu s cudzou osobou, ktorá bude slúžiť ako dôkaz v trestnom konaní. Žena by si mala doniesť so sebou všetky dôkazné materiály, čo k tomu má. Pokým je možné dohľadať tú korešpondenciu, lebo tá korešpondencia alebo tie komentáre si tá osoba môže sama vymazať. Že ona ju vymaže aj na druhej strane, že zmaže aj sebe svoje komentáre aj jej. Aj tak sa môže poistiť. Takže všetko, čo má, tak zabezpečiť, robiť si print screeny, lebo celý ten profil zrazu môže zmiznúť. Samozrejme, profil bude falošný. Ale napríklad ten policajt môže už podľa tej tabuľky tých fiktívnych policajtov, ktoré sú dostupní z databázy, zistiť, že fiktívna osoba. Polícia však nedisponuje štatistikou, koľko prípadov online romantických podvodov v rokoch 2020 až 2021 skončilo na súde a oslovené banky ani Slovenská banková asociácia nemajú dáta o tom, koľko peňazí sa podarilo poslať ľuďom pri týchto podvodoch naspäť. Pri vyšetrovaní takýchto prípadov je spravidla potrebná aj právna pomoc zo zahraničia, čo v rámci Európskej únie trvá niekoľko mesiacov aj rokov, mimo územia únie často aj dlhšie. No ani takto získané dôkazy nemusia viesť k zisteniu páchateľa. Banky tvrdia, že tento problém by významne dokázala vylepšiť napríklad aj medzinárodná spolupráca medzi políciou a vlastníkmi sociálnych médií. Reikėtų kelti net ne Lietuvos lygmenyje šitą klausimą. Šiaip tai reikėtų kelti turbūt ir ES lygmenyje šitą klausimą, nes, akivaizdu, kad tai daroma ir tai daroma per mūsų bendroje erdvėje veikiančius bankus. Tai akivaizdu, kad tikrai tie asmenys turėtų būti arba gyventojai, arba leidimus užsieniečiai čia gyventi. Tu negali atsidaryti neteisėtai būdamas ES erdvėje sąskaitos. Tai ir tyrimų daugiau, nes akivaizdu, kad tikrai Lietuvoje tai yra apie problema. Tiesiog, kada mes tik turim tos pavienius atvejus ir mes užgesinam tas bylas nutraukdami, tai mes nematom to viso konteksto. Bet jis iš tiesų, kuo toliau tu darosi blogesnis, nes akivaizdu, tie pinigai neina geriems tikslams. Kaip susigrąžinti savo pinigus? Ar įmanoma susigrąžinti jau sukčiaus sąskaitoje esančias lėšas? Ar įmanoma sustabdyti pavedimus, juos užšaldyti? To dažniausiai klausia savo bankų nuo sukčiavimo nukentėję klientai. O man įdomu, kaip patys bankai apsaugo savo klientus nuo sukčiavimo atveju. Juk bankas santykiai su klientu yra stiprioji pusė.
Jie turi saugumo specialistus, jie gali kontroliuoti, kas atidaro sąskaitas, jie gali jas uždaryti, jie turi pinigų plovimo prevencijos mechanizmus ir galiausiai mes bankais pasitikime ir mokame jiems už saugumą, atlikdami kiekvieną pavedimą ir mokėdami už kitas paslaugas. Tiek pinigus siunčiantis bankas, kuriame sąskaitas turi nukentėjusieji, tiek finansų įstaiga, kur sąskaita atsidarė sukčiai, turi stebėti daromus pavedimus ir savo klientų elgesį. Kaip dažnai daromi pavedimai, į kokias sąskaitas, kokiu laikotarpiu. Apie tai daugiau papasakojo Eimantas Vituvis, pinigų plovimo prevencijos kompetencijų centro vadovas. Centras įkurtas prieš daugiau nei metus. Prie centro veiklos šiuo metu prisijungė 8 komerciniai Lietuvos bankai ir valstybės institucijos, Finansų ministerija ir Lietuvos bankas. Įprastai tokie padaliniai kuriami po teisėsaugos institucijų skėčių, tačiau šiame centre su jais tik bendradarbiaujama. Internetinėje svetainėje rašoma, kad centras kuria saugesnę Lietuvos finansų sistemą. Centro veiklą didžiąją dalimi apie 80% finansuoja komerciniai bankai. Kiekviena finansų institucija yra įpareigota įstatymais monitorinti savo klientų mokėjimus. Tai nepriklauso iš tikrųjų, ar tai susiję su romantiniu sukčiavimu, investicijų sukčiavimu, ar tai kalbame apskritai iš pinigų plovimo prevencijos, ar iš sankcijų prevencijos ir finansinių nusikaltimų tyrimų tarnybos direktoriaus įsakymas, būtent kuris apibrėžia įtartinumo kriterijus. Pagal tos kriterijus dažnu atveju finansų institucijos turi įsidiegti pas savęs mokėjimų stebėsenos monitoringo sistemas, kurios vienaip ar kitaip atlieptų tai, kas yra identifikuota kaip galimai įtartina veikla, būtent direktoriaus įsakymų patvirtintam dokumente. Privaloma. Taip. Labai prastai atsakius. Klientas įsitraukia į veiklą susijusią su virtualia valiuta, bet neturi daug žinių apie tai. Įmokos viršija kliento galimybės. Klientas atlieka mokėjimus be aiškaus ekonominio pagrindo. Be aiškaus pagrindo padažnėja pinigų pervedimo iš klientų sąskaitos į kelias skirtingas nesusijusias sąskaitas. Tai keli įtartino elgesio pavyzdžiai. Pinigų plovimo ir teroristų finansavimo įstatymas aiškiai apibrėžia, ką finansų institucijos turi daryti tais atvejais, kai identifikuoja įtartiną veiklą. Tai iš esmės apie įtartinas veiklas privaloma pranešti finansinių nusikaltimų tyrimų tarnybai. Kai kalbame apie Lietuvą. Tai Lietuvoje finansinių nusikaltimų tyrimų tarnyba yra ta pirminė teisėsaugos institucija, kuriai yra perduodama iš visų finansų institucijų informacija apie galimai įtartiną veiklą. Finansų įstaigos turi įdiegti saugumo sistemas, kurios fiksuotų nebūdingą vartotojui elgesį bei stabdytų įtarimą keliančius mokėjimus. Panašiai kaip signalizacija, kuri suveikia, kai svetimas bando laužtis į jūsų turtą. Tačiau bankuose vieningos mokėjimų stebėsenos sistemos nėra. Tai yra, signalizacija įsilaužėlį ne visada palaikys įsilaužėlių. Vienas bankas gali vertinti mokėjimus lygindamas juos su tais, kuriuos klientas atlikdavo anksčiau, tai yra pagal kliento veiksmų istoriją, o kitas vadovaudamasis su klientu pasirašyta sutartimi. Kitaip sakant, gal įsilaužėlį įsileidote pats. Vieni bankai tą patį kliento elgesį gali vertinti kaip netipišką, o kiti ne. Vienos sistemos yra labiau pritaikytos ir pririštos prie tos retrospektyvios stebėsenos, bet tuo pačiu kita gali būti labiau pririšta prie tos KYC, pažink savo klientą informacijos, kuri yra sudėkta. Tai sunku taip vienareikšmiškai vertinti. Aš sakau, jeigu yra identifikuota įtartina veikla, kuri nėra būdinga klientui, tai yra vienas iš tų vietų, kur būtų tikslinga. Pirmas dalykas – pabandyti pasikreipti į klientą, paklausti kliento, ar tikrai norit vesti šitą mokėjimą, nes vėlgi, klientas yra savo sąskaitos šeimininkas. Mano turimomis žiniomis pensininkė Katerina padarė apie 10 pavedimų į sąskaitas, į kurias iki šiol mokėjimų nedarė. Stebėjimo sistemos tokio elgesio netipiškų nepalaikė ir mokėjimų nesustabdė. Katerinos bankas man nekomentavo konkrečios klientės situacijos. Tai sudaro banko paslaptį. Apibendrintai bankas teigia, kad romantinio sukčiavimo atvejais pats bankas dažniausiai identifikuoja įtartinus mokėjimus. Lina Budienė skolinosi iš draugių, įnešinėjo grynus pinigus ir juos vedė į sąskaitas, į kurias taip pat iki šiol nėra mokėjusi. Galiausiai ji iš banko paėmė kreditą ir pervedė ir jį. Bankas taip pat nekomentavo šios konkrečios situacijos, tačiau informavo, kad sąskaitos papildymas grynaisiais ar lėšų pervedimas į sąskaitas užsienyje nebūtinai laikomi įtartinais veiksmais, reikalaujančiais aktyvių banko veiksmų.
Jei pinigai vis dar yra siunčiančiame banke, pavedimas gali būti sustabdytas ir grąžintas į kliento sąskaitą. Ir čia tampa labai svarbus veiksmų greitis. Šiais laikais pinigai tarp banko sąskaitų vaikšto iš tikrųjų labai greitai. Jeigu jūs pervestumėt pinigus į mano sąskaitą ir jūs turėtumėt sąskaitą vienam banke, o kitam, tai pinigai būtų skaitomi maždaug štai, jau jūsų pinigai atsidūrė mano banko sąskaitoje. Tai vadinasi, pavedimus sustabdyti nebeįmanoma jau? Momentiniai pavedimai, jie iš principo yra skaitomi praktiškai iš karto. Taip. Tai dabar papasakokit man, kaip žmogus supratęs staiga, kad jisai pervedė pinigus sukčiams, kiek laiko jam užims, kol jisai informuos savo banką apie tai, kad tie pinigai jau yra kažkur tai kitur, net ne Lietuvoje. Tas laiko tarpas, vadinkim taip, arba ta galimybė kažką padaryti, jinai iš principo yra tokia maža, kad jeigu bankas siuntėjas arba jeigu bankas gavėjas neįtarė nieko ir tų pinigų nesustabdė, įskaitė juos į gavėjo sąskaitą, tai iš principo atsiimti tos pinigus yra jau labai sudėtinga. Daugeliu atveju iš principo netgi neįmanoma. Katerinos atveju banko darbuotojai įtartinų palaikė tik paskutinį įmokėjimą, sustabdė jį ir susisiekė su Katerina. Po to ji liovėsi siuntusi pinigus. Jei mokėjimas jau pateko į sukčių sąskaitą, pinigus susigrąžinti įmanoma tik tada, jei lėšos vis dar yra sukčiaus sąskaitoje ir jei sukčiai sutinka jas grąžinti. Arba jei ikiteisminio tyrimo metu yra priimtas nutarimas, kad nusikaltėlis turi grąžinti pinigus. Bet ikiteisminius tyrimus tiek dėl Katerinos, tiek dėl Linos Būdienės atveju teisėsauga nutraukė. Taigi lėšų susigrąžinti neįmanoma. Nusikaltėliai vykdantis tokias sukčiavimo schemas sukuria kuo ilgesnę pinigų keliavimo grandinę, kad juos atsekti būtų kuo sunkiau. Jie atidaro daugiau sąskaitų ir stengiasi kuo greičiau pervesti lėšas jas arba jas išsigryninti. Kartais tam naudojami ir pinigų mulai, žmonės, kurie leidžia naudoti savo sąskaitomis tokiose grandinėse už tam tikrą mokestį, arba nesuprantantis, kad jų sąskaita naudojama nusikaltimo tikslams. Kalbėjau su praeityje romantiniu sukčiavimu besivertusiu vyru. Jis kaip pinigų mulą naudojo savo neįgalų giminaitį. Aukos mokėjimus darė jo sąskaitas, o bankomate vyras pasiėmęs giminaičio kortelę išsigrynindavo pinigus. Jei viena finansų įstaiga nenori teikti paslaugų ar uždaro sąskaitai paaiškėjus, kad žmogus daro nusikaltimus, jis gali pereiti gatvę ir atsidaryti sąskaitą kitame Lietuvos banke. Aš vis dar sakau, ir kalinys turi teisę ir galimybę turėti sąskaitą atidaryti. Gali būti netgi, sakykime taip, ne fizinių asmenų sąskaitos, bet įmonių sąskaitos. Gali specialiai atvažiuoti žmogus, kuris atsidarys įmonės sąskaitą, pateiks visus dokumentus, atsakys visus bankų užduodamus klausimus, sakys, kad štai mes esame nauja įmonė ir mes čia dabar vykdysim štai tokią veiklą ir panašiai. Ir kai ta sąskaita bus atidaryta, ją pradės plaukti pinigai. Ir tie pinigai iš karto išeidinės. Kaip lengva. Ir kol bankas atkreips dėmesį, tikėtina, kad jau per tą sąskaitą gali būti prasisukę 10 000 eurų. Ir aišku, jie atidarinės tas sąskaitas ne viename banke. Tai reiškia, kad tu turi 10 sąskaitų, 10 bankų skirtingų ir per 10 bankų tu gali, jeigu per vieną tu gali išvaryti 100 000, tai per 10 tikriausiai gali pravaryti ir visą milijoną. Tam, kad lėšos nusikaltėlio sąskaitoje būtų užšaldytos, bankai labai greitai turi susisiekti tarpusavyje ir pasidalinti informaciją. Tačiau tai nedaroma. Finansų institucijos šiandien Lietuvoje neturi galimybės keistis informaciją tarpusavyje. Tarp finansų institucijų, kai kalbam apie sukčiavimą, kai kalbam apie pinigų plovimo prevenciją, kai kalbam apie sankcijas, tas pačias. Kontaktas su užsienio bankais dar ilgesnis ir sudėtingesnis. Dokumentus reikia versti į užsienio kalbą, labai ilgai užtrunka ir teisėsaugos bendradarbiavimas tarp kelių šalių. Jei pinigus ir pavyksta pradėjus ikiteisminį tyrimą sąskaitose užšaldyti, atgauti jos gali trukti kelis metus. Regina Nysen iš Vokietijos kaip tik dabar stengiasi atgauti savo lėšas. Ji nukentėjo nuo indėlinių sukčių. Schema labai panaši investicinį sukčiavimą, tačiau indėlinio sukčiavimo atveju nusikaltėliai naudojasi klientų pasitikėjimu bankais. My name is Regina Nissen. I am from Hamburg, Germany. I am working for health insurance in Hamburg. I've studied economics. For me, it was only a possibility to invest a little bit money for the studies for my girls to finance it. So that was the reason why I've done it. Regina internete ieškojo galimybių trumpam investuoti savo santaupas.
Google paieška jai pasiūlė platformą Sveuk Consulting. Susisiekusi gavo pasiūlymą atsidaryti savo vardo indėlio sąskaitas 2 dideliuose Europos bankuose su 1% prieaugiu. It was so clever not to offer a high rate, because 2% is not too much. If they would have offered 8%, everybody would say, no, get out here. No, it's nothing, could never happen. Suderinusi sąlygą su platformos darbuotojais, ji į savo vardo indėlio sąskaitą pervedė 40 000 eurų. Kaip įprasta, atlikdama mokėjimą, gavėjo eilutėje nurodė savo vardą, pavardę ir sąskaitos numerį. Padariusi pavedimą, ji gavo kontraktą su banko rekvizitais ir duomenimis, įrodantį, kad lėšos pasiekė jos naujai atidarytą sąskaitą ir jį pasirašė. They try to give me the impression it's my account with my number, with my name. That's typical. It's normal for a bank that it's your number and your money on your personal konto. You know, it's your number, it's your name, and then they have written my name not in the correct way. And that was the point to ask back. There is something wrong. Regina pabandė įsiaiškinti, kaip gali nutikti, kad kontrakte su banku jos pavardė parašyta klaidingai, tačiau pinigai į banką pasiekė. Nei telefonu, nei paštu ją aptarnavę žmonės nebeatsiliepė. Jos lėšos pateko į indėlinių sukčių įmonių sąskaitas, kaip ir dar daugiau nei 30 Vokietijos piliečių. Kontraktas su banku buvo suklastotas. Žiniasklaidos duomenimis pavogta 1,5 milijono eurų. Kaip tai galėjo nutikti? Dabar galiojanti tvarka neįpareigoja finansų įstaigų kontroliuoti, kad atliekant pavedimą būtų nurodomas tikrųjų sąskaitos savininkų vardas ar pavadinimas. Labas, gal gali man padėti? Žiūrėk, aš tau į e-mailą atsiunčiau sąskaitos numerį, gal galėtum mano šituo sąskaitos numeriu padaryti pavedimą gal kokių 2 eurų, bet mokėtojo vardą parašyk, tarkim, Miciu. Jo, dabar. Gerai, ačiū. Po kelių minučių Micius gavo euro pavedimą į mano sąskaitą. Šita finansų įstaigų spraga ir pasinaudojo nusikaltėliai, nes Regina negalėjo žinoti, kad siuntėjos vardas ar pavadinimas nieko nereiškia ir kad ten galima rašyti bet ką. O nusikaltėliai nusiuntė jai nuostabiai suklastotus dokumentus, įtikino ją, kad jinai veda pinigus į savo vardų sąskaitą. Prieš kiek daugiau nei metus Lietuvos teisėsauga, bendradarbiaudama su švedų ir britų pareigūnais, sulaikė schemoje dalyvavusius lietuvius. Dalis lėšų rasta ir užšaldyta kitų Europos šalių bankuose. Šiuo metu Regina bando atgauti savo lėšas, tačiau bankai kratosi atsakomybės už šią spragą. And I decided for myself, no, I don't want to shame myself. I want to fight against this, and I want my wish, my only wish, if I will get my money back or not. That's not I've spent a lot of money in the 2 different lawyer firms, but in my opinion, there must be someone to stop that and to publish it and to say, hey, be careful. They are so clever. Pagal Lietuvos bankų asociacijos man pateiktą statistiką, per beveik 3 metus nuo 2020-ųjų romantiniai sukčiai apgavo 416 Lietuvos piliečių. Iš jų pavogė beveik 1,5 milijono eurų. Apvogtųjų skaičius kasmet auga. Lietuvos bankų asociacija pranešė, kad šiais metais buvo sustabdyta beveik 200 000. Dar 80 000 sustabdyti nusikaltėlių bankuose. Asociacija teigia, kad sustabdyta daugiau pinigų nei prarasta. Tame pačiame skaičiuje esą atsispindi ir anksčiau vykusių sukčiavimų tyrimai bei su jais susiję lėšų gražinimai. Kiek tiksliai pavedimų bankų saugumo sistemos sustabdė šiais metais, Lietuvos bankų asociacija pateikti negalėjo. Tokios statistikos jie neveda. Tad negaliu įvertinti, kiek žmonių atgavo savo pinigus suveikus bankų mokėjimų stebėsenos sistemoms. Taip pat asociacija negalėjo pasakyti, kuriais metais patirti klientų nuostoliai atsispindi šių metų statistikoje.
Ši pozityvi statistika gali reikšti tiesiog tai, kad šiemet grąžintos prieš 5 metus iš kelių žmonių išviliotos didelės sumos. Kreipiausi kiekvieną asociacijos narę atskirai. Sustabdytų ir grąžintų klientams pinigų statistiką pasidalino tik vienas iš didžiųjų bankų. Nuo 2020 iki dabar iš šio banko klientų pavogta daugiau nei 600 000 eurų, grąžinta beveik 30 000. Šiemet nuo romantinio sukčiavimo nukentėjo jau 11 klientų. Visi pavogti 66 000 eurų iškeliavo sukčiams, nei vieno pavedimo sustabdyti bankui nepavyko. Asociacijos duomenimis per beveik 3 metus investiciniai sukčiai apgavo 1200 lietuvių ir pavogė iš jų beveik 5,5 milijono eurų. Lietuvos bankus ir kitas finansų įstaigas kontroliuojančios institucijos statistika daug mažesnė. Lietuvos banko duomenimis per šių metų pirmą pusmetį nusikaltėliai iš klientų pavogė 84 000 eurų. Jei nukentėję nuo sukčiavimo klientai mano, kad jų bankai nepadarė visko, kad apsaugotų jų lėšas, nesustabdė pavojingų mokėjimų, į kliento pranešimus reagavo per lėtai, jie reikalauja banką grąžinti lėšas. Bankas dažniausiai nesutinka, taigi tarp jų kyla ginčas, kurį sprendžia Lietuvos bankas. Kaip sprendžiamas toks ginčas? Jei apvogtas žmogus siekia, kad bankas ar kita finansų įstaiga grąžintų nusikaltėlių pavogtas lėšas, bankai turi įrodyti, kad mokėjimo operacija buvo autorizuota. Tai yra, klientas pats savo valia pradėjo ir patvirtino mokėjimą, suvedęs visus reikalingus kodus. Tiek romantinio, tiek investicinio sukčiavimo būdu paprastai taip ir nutinka. Nusikaltėlių skambučiai spaudžiamas, apgautas suklastotomis svetainėmis, pasitikėjimą įgavusios sukčiaus manipuliuojamas žmogus, mokėjimus patvirtinančius kodus suveda pats. Tad mokėjimo autorizavimas įrodomas nesunkiai. Jei mokėjimą vis dėlto pripažino kaip netinkamai autorizuota, tarkime, kai nusikaltėliai pavagė prisijungimo duomenis ar atsiunčia žinutes su nuorodomis banko vardu, bankas ar kita finansų įstaiga turi grąžinti lėšas nukentėjusiai. Išskyrus, jei bankas įrodo, kad kliento elgesys buvo aplaidus ir jis buvo neatsargus. Ta bankai įrodo didžiąją daugumą atvejų. Praėjusiais metais į Lietuvos banką dėl ginčo su savo finansų įstaiga dėl mokėjimų kreipėsi 107 klientai. Klientų naudai išspręstas vienas ginčas. Peržiūrėjau dalį Lietuvos banko sprendimų tokiuose ginčuose. Kliento neatsargumu ir aplaidumu laikomos situacijos, kai klientai suveda savo mokėjimo duomenis suklastotoje svetainėje, vizualiai labai panašioje į tikrą įmonės svetainę, kai imituojant sandorį suklastotos svetainės vardu nusikaltėliai jam siunčia žinutes, kai klientas investuoja veikiančioje suklastotoje platformoje ir tik vėliau supranta esąs apgaudinėjamas ir kreipiasi į banką, kai nusikaltėliai siunčia žinutes ir skambina banko vardu, sakydami, kad padeda apsaugoti lėšas nuo vagystės, ir išgąsdintas klientas tuo patiki. Viename sprendime perskaičiau, kad bankas negrąžina net ir tų lėšų, dėl kurių klientas praneša labai greitai, kai jos dar matomos jo sąskaitoje kaip rezervuotos. Argumentas tas pats. Klientas atliko ir patvirtino mokėjimą pats. Iš to, ką perskaičiau Lietuvos banko sprendimuose, matosi, kad absoliučiai daugumoje atvejų dėl labai sofistikuotos nusikaltėlių veiklos, naudojantis ir bankų paslaugomis, atsakomybė ir nuostoliai tenka nukentėjusiam klientui, o ne finansų institucijai. Vyksta tas bendradarbiavimas tarp finansų institucijos ir policijos. Tam pačiam mūsų, būtent kur minėjau, taktiniam bendradarbiavimo grupėje buvo sutarti atvejai, kai finansų institucija išnaudoja visus savo galimus resursus įtikinti žmogų, kad būtent jis veda tos pinigus sukčiui. Nes vėlgi, dažnu atveju tos schemos yra labai vienodos, panašios, identiškos ir gali būti gan greitai identifikuojamos, jeigu yra identifikuojamos. Tai tokiu atveju, kad jau būtų galima kreiptis į policiją ir kad jau uniformuotas pareigūnas uniformą atvažiuotų ir pasakytų, kad tikrai jūs vedat sukčiui. Bet ir tai ne visada padeda. Tikslaus skaičiaus, kiek kartų policijos pareigūnai vyko pas romantinių sukčių aukas, nenurodė nei policijos atstovai, nei Lietuvos bankų asociacija. Informacija pasidalino tik vienas iš didžiųjų bankų. Tikslios statistikos jis taip pat neturi, tačiau teigia, kad tokių atvejų būna tik vienas ar keli per ketvirtį. Visa sukčiavimo padarytų nuostolių suma lietuviams pernai perkopė 10 milijonų eurų. Tai dvigubai daugiau negu 2020-aisiais. Kiek žalos fiziniai, psichiniai sveikatai, santykiams su artimaisiais ir gyvenimo kokybei padarė nusikaltėliai, nėra įvertinta. Antrą mamos atsisveikinimo laiško dalį aš radau vėliau. Ir kai radau tą antrąją dalį, tam buvo sakinys, kad labiausiai aš atsiprašau savo sūnaus, Lauryno, kurį labai mylėjau ir atsiprašau, kad sugadinau tavo gyvenimą. Turbūt ta vieta, kad jinai
atsiprašė, kad sugadino man gyvenimą, kažkaip labai įkvėpė į priekį, kad nepasiduoti, kad atrodo, kad jeigu aš dabar pasiduosiu, tai jai bus dvigubas skausmas, nes tikiu, kad jinai jaučia viską danguje ir tai kažkaip pastumėjo į priekį ir tada tikrai kreipiausi į pagalbos, turėjau daug pagalbos psichologinės, kažkaip nepabijau ir išgyvenau ir tai turbūt mane sustiprino, kad dabar tos patirtys yra mano kažkokios stiprybės šaltinis, kartais turbūt kai kurios situacijose jau jaučiuosi labai šalta krauju, kažkokiu terminatoriumi gal net kažkiek, bet tikrai. Sukčiavimas yra viena iš veikų, iš kurios paskui kyla pinigų plovimas. Tai kaip angliškai vadina, tai predicate offense, kaip ten, nežinau, narkotikų prekyba, žmonių prekyba ir visos kitos tikrai rimtos nusikalstamos veikos. Britai taip, jie prieš berods kokius metus jie paskelbė, kad tos pinigų sumos, kurios yra išviliojamos ir ten kalba ėjo apie, tuo metu, jeigu neklystu, apie 500 milijardo svarų, ar ne vien tik tai tie pavedimai, kurie atsidurdavo sukčių sąskaitose, kad taip, tai yra grėsmė nacionaliniam saugumui. Tyrimui kalbėję specialistai įvardino, kad problemą turi spręsti visi, ką jį liečia, taip pat bankai ir teisėsauga. Pirmiausia, nukentėjusieji turi kreiptis į teisėsaugą. Bet kuriuo atveju, kiekvieną kartą mes turėtume pranešti ir nesijausti blogai tą darydami, nejausti gėdos, kad štai, kaip aš toksai, būdamas toks protingas ir liktai žmogus versle besisukantis, bet štai paėmiau ir padariau tokią kvailystę. Tai dažnai tas gėdos jausmas mus pristabdo ir galvojame, tiek tos uždirbsiu aš tos pinigus ir tik tai čia sugaišiu laiką, vis tiek jokio rezultato nebus. Tačiau turbūt reikėtų pagalvoti ir apie tai, kad kuo daugiau tokių bylų bus, tuo turbūt atsiras poreikis ir ikiteisminio tyrimo institucijom galvoti apie tai, galbūt reikia kažkokių tai didesnių komandų, galbūt reikėtų kažkokio tai ir bendradarbiavimo ES lygmenį plėsti, galbūt kažkokias grupės daryti, diskutuoti apie tai daugiau ir ieškoti kažkokių tai bendrų sprendimų, kaip bendradarbiauti ir dirbti šitos kategorijos bylose, galbūt net ir kvalifikaciją kelti. Nes reikia pripažinti, kad tai iš tiesų tokie daugiau ir intelektualūs nusikaltimai. Tai nėra tos vagystės, kur senais laikais ateidavo, išlauždavo duris ir vogdavo televizorius. Tai yra kur kas sudėtingiau tiesiog tiek atrasti tos žmonės, tiek atrasti tos pinigus, tiek išnarplioti tas istorijas. Jungtinėje karalystėje veikia ombudsmeno institucija. Ombudsmenas svarsto nukentėjusiųjų skundus dėl nepakankamų banko veiksmų ir įpareigoja finansų įstaigas grąžinti nukentėjusiesiems nuostolius daug dažniau, nei tai daroma Lietuvoje. Bankai turi nuostolius kompensuoti iš savo lėšų, taip pat apmokėti neturtinę žalą. Į nusikaltėlių veiksmus žiūrima rimtai. Itin svarbių dalykų laikomas nusikaltėlio psichologinės manipulacijos stiprumas ir į nukentėjusį žmogų žvelgiama empatiškai. Jis nekaltinamas. Aš manau, kad pirmiausia reikėtų investuoti į edukaciją žmonių, o paskui, jeigu tas nepadeda, turbūt reikėtų galvoti apie sekančius žingsnius, kas galėtų padėti mažinti nuostolius žmonių. Vien tik tai komunikacija neišspręs problemos, nes dabar, sakykime taip, iš to, ką aš mačiau dar dirbdamas ir tai, ką aš vis dar matau, visa atsakomybė yra užkraunama ant paties, sakykime taip, vartotojo pečių, ar ne? Ir tikėtis, kad žmogus, jisai sugebės apsisaugoti nuo visų sukčiavimo būdų, kad jisai išgirs bankų komunikuojamą žinutę ir ją teisingai supras, yra, toks lūkestis, aš sakyčiau, kad yra be galo naivus. Sukčiavimo auka gali tapti kiekvienas, nepriklausomai nuo amžiaus, socialinės padėties, išsilavinimo. Romantinio sukčiavimo auka gali tapti tavo močiutė, arba tavo brolis, arba geriausias draugas. Ir nukentėję dažniausiai nekalba. Su šia patirtimi jie kankinasi vieni. Po šio tyrimo man liko daugiau klausimų nei atsakymų. Ar bankai neturėtų būti ta saugi vieta, kuriai ramiai patikime savo pinigus, žinodami, kad reikiamų metų saugikliai suveiks? Ar policijos pareigūnai ir tyrėjai neturėtų būti tie žmonės, į kuriuos kreipiamas atsitikus bet kokiai nelaimiai, nebijodami pajuokos ar pasmerkimo? Kodėl Lietuvoje neturime pagalbos linijos, informacinio centro nukentėjusiesiems? Kodėl nevedama statistika, nėra sistemiško teisėsaugos darbo su šia žiauria apgavystės forma? Ar kada nors rodėm savo giminaičiams ir draugams, kaip tikrinti nuotraukas?
Ar patys žinome, kas yra netikras profilis ir jį palaikantis netikrų profilių tinklas, kaip atskirti suklastotą dokumentą, kas yra pavogtas identitetas ar netikra investavimo platforma. Ar visi mes, kuriems niekada taip neatsitiks, žino, kaip veikia socialinė inžinerija? Ar tikrai žmogų, kuris viso to nežino, turime teisę vadinti kvailiu ir viešai smerkti ir įžeidinėti antraštėse ir komentaruose? Kaip tai padeda išspręsti situaciją, palengvinti nukentėjusiojo kančią, sugauti nusikaltėlį? Ar tikrai apvogto žmogaus smerkimas išvystyti emocinį intelektą turinčios vakarietiškos visuomenės elgesys? Pasitikėjimu grįsti visi mūsų santykiai. Pasitikėjimas yra ir žmonės valstybėje ryšanti priežastis. Aš turėjau vieną tokį pokalbį, kai su manim susisiekė moteriškė, kuri buvo šiuo atveju investicinio sukčiavimo auka. Jinai prarado daugiau negu 10 000 eurų. Ir kai jinai suprato, kad jinai buvo apgauta, kad jinai tų pinigų niekada neatgaus, jinai 3 mėnesius apie tai negalėjo pasakyti savo šeimos nariams. Ir jinai man pokalbio metu pasakė, žinot, sako, man tie 3 mėnesiai buvo kaip pragaras. Aš sako, aš galvoju, aš išprotėsiu, aš pražilau ir aš bijau, kad tai visiškai sugriaus mano šeimą, nes, tie pinigai, kuriuos aš praradau, tai yra mums labai dideli pinigai. Ir, automatiškai jie įstumė mus į finansinius sunkumus. Ir jinai 3 mėnesius galvojo apie tai, kaip jinai, praneš tą naujieną savo artimiesiems. Ir kai jinai papasakojo, sakė, jie man atleido. Ir sakė, tai kaip pasaulis nušvito kitom spalvom, nes aš jau buvau nusiteikus, kad viskas, ta prasme, mano gyvenimas yra žlugęs. Tai aš manau, kad labai svarbu yra suprasti, kad pats pinigų praradimas, tai sakykime, tai yra viena medalio pusė, ar ne? Bet tai kaip tai gali paveikti konkretų žmogų, praradusi didelius pinigus, tai čia, sakykime, taip yra dalykai, apie kuriuos mes mūsų visuomeniai labai dažnai tikriausiai ir nelabai suprantame ir nelabai apie tai šnekame. Ir pabaigai tikėtas netikėtumas. Kol dirbau su šia tema, iš netikrų profilių gavau 3 pasiūlymus bendrauti socialinėme tinkle. Vieną eksperimento tikslais priėmiau. Apėmė nenusakomas nesaugumo jausmas. Kaip einant gatve naktį girdint, kad kažkas seka iš paskos, bet atsisukus nieko nepamatyti. Kelly Arms iš Teksaso. Jis gręžimo inžinierius naftos perdirbimo gamykloje. Šiuo metu dirba Norvegijos jūroje. Iškart paklausė, ar aš susituokus, ar turiu vaikų. Pats apie save papasakojo, kad turi 11-metį sūnų, o jo žmona mirė vos sūnui gimus. Ir žinoma, jam labai patiko, kaip su juo bendrauju, nors atsakinėjau lakoniškais ir bejausmiais sakiniais. Patikrino nuotraukas. Jos pavogtos iš žymaus plastikos chirurgo iš Kolumbijos socialinių tinklų. O istoriją tikriausiai pažinote. Tokia pat, kokią pasakojo Audrius Šapola filmo pradžioje. Tarp patiktukų pamačiau ir lietuvės iš Alytaus ir mokslo darbuotojos iš Rygos profilius. Parašiau joms. Įspėjau, kad tai netikras profilis, kad saugotųsi, nesiųstų pinigų ir kreiptųsi į policiją. Tikiuosi, spėjau.